Esu Jolanta Lenovičiūtė, man 34 metai. Noriu labai dalyvauti šiame projekte, nes noriu turbūt išbandyti savo kūno galimybės, kiek galiu dar labiau sustiprinti, nes tai sportuoju labai daug. Sportas, kaip sakė, neatsiejama mano gyvenimo dalis ir norisi galbūt daugiau netgi tam skirti laiko ir paruošti savo kūną fitneso varžybom, bikinio fitneso. Mano vardas Ita, man šį mėnesį sukaks 42. Noriu rodyti, kad ir šiame amžiuje galima viską pasiekti. Renata Koftum, 42. Atėjau atgal susigrąžinti savo visas proporcijas. Gabrielė Trimonytė, 22 metai. Atėjau iš tikrųjų šį projektą išbandyti savęs. Esu Lika, 33 metai. Sportas visą laiką buvo šalia. Tiesiog šį kartelį reikėtų, kad būtų kiekvieną dieną. Mano vardas Inga, man 30 metų. Atėjau šį projektą, nes per 15 metus numečiau 14 kg ir matau, tai dar ne pabaiga. Sveiki, mano vardas Inga, man 30 metų. Į šį projektą atėjau pasisemti žinių, kaip sistemingai derinti mitybą ir sportą. Mano vardas Olesė, man 23 metai ir atėjau į projektą, kad įgauti naujų žinių, įgūdžių, patirties ir norėčiau ateityje susijęti savo gyvenimą su varžybomis ir čia būtų tiesiog ideali pradžia tam. Mano vardas Alma, man 33 metai. Atėjau į projektą, kad laimėtų. Sveiki, mano vardas Ingrida, man 24 metai. Šis projektas bus labai geras iššūkis man. Sveiki, mano vardas Ineta, atėjau į projektą gyveninti savo senąją svajonę, gauti naujų žinių ir naujos patirties. Mano vardas Eglė, man 24 metai ir į šį projektą atėjau tam, kad įrodyti savo ir kitiems, kad aš viską galiu. Sveiki, mano vardas Rita, man 27 metai, atėjau šį projektą pasisemti naujų emocijų, patirties ir maksimalių rezultatų. Sveiki, mano vardas Julija, man 36 metai. Fitnesu užsiemu labai seniai ir dalyvauti varžybose yra sena mano svajonė. Tad tikiuosi, kad šitas projektas yra puikia galimybė įgyvendinti ją. Sveiki, aš esu Ilona, man 29 metai. Stebėjau pirmą projektą ir man labai patiko ši idėja, todėl norėčiau išbandyti save antrame projekte ir gauti kažkokios patirties sporto srityje, taip pat norėčiau pasitemti sveikatos ir energijos. Mano vardas Lena, man 29 metai, į projektą atėjau dirbti, tobulėti ir siekti maksimalių rezultatų. Aš Aušra Vaičiūtė, man 26 metai. Dėl šio projekto atėjau užsispyrimo, energijos, sveikai maitinti ir gerų žinių. Sveiki, aš Eglė. Į projektą atėjau įsivesti disciplinos ir pasiekti išsiveržtą tikslą. Sveiki, mano vardas Aistė, man 34 metai ir šį projektą atėjau išbandyti savęs. Mano vardas yra Neda, man 20 metų. Apie šį projektą sužinojau atsitiktinai, naršydama Facebooko puslapyje. Tai iš tikrųjų labai sudomino visa projekto esmė, nes tai turbūt pirmas toks projektas Lietuvoje. Aš Akvilė, man 20 metų. Apie šį projektą sužinojau iš Facebooko, iš Instagramo pagrindinį. Tai mano vardas Erika, man 26 metai ir į šį projektą atėjau daugiausiai mesti iššūkį iš savo, pasižiūrėti, ką galiu išspausti iš savo kūno maksimum ir ką galiu žinoti, galbūt kaip tolimesnis tramplinas, tolimesnė mano karjerai tramplinas. Aš Simona, man 28 metai. Į šitą projektą atėjau pakeisti savo gyvenimo įpročių. Mano vardas Irgita, man 30 metų. Iš šio projekto tikiuosi, kad po šio projekto turėsiu gražų, stangrų ir sportišką kūną. Esu Donata, man 23. Į šį projektą atėjau išbandyti save ir įrodyti savo, kad galiu. Sveiki, mano vardas yra Darija, man yra 27 metai, aš esu iš Vilniaus, aš atėjau į šį projektą visų pirma pasikeisti pati, pakeisti save, savo įpročius ir išsigydyti nuo žalingų įpročių, kurie susidarė su mano darbu, nes mano darbas yra naktinis, aš dirbu didžėjimi ir tikrai ten yra labai daug blogų dalykų, kurių norėčiau atsisakyti ir žinau, kad tai padarysiu jūsų dėka. Sveiki, esu Asta, man 25 metai ir projektą pasirinkau tą, kad
išbandyti savo kūno ir psichologinės galimybės iš tikrųjų. Jeigu pateksiu, labai pasidėkinga. Sveiki, esu Aistė, man 25 metai, atėjau į šį projektą tam, kad išmokčiau pamilti savo kūną. Sveiki, mano vardas Ela, man 29 metai. Šitą projektą stebėjau pirmą projektą ir labai susidomėjau, nes norėčiau išbandyti savo jėgas. Esu Vaida, man 26 metai. Į šį projektą atėjau, nes vedama iššūkio, kada daugiau jei ne dabar. Mano vardas Aušra, man 30 metų. Mečiau iššūkį savo, noriu rodyti, kad būdama 30 metų galiu atrodyti gražiai. Esu Lina, man 29 metai. Atvykau čia, nes noriu išmėginti save. Nieko neprarandu, atrastaliu. Ačiū. Valgyti neleidžia, sportuoti reikia.